Žinot, tą jausmą, kai tipo įsiruošė tik savaitgalį, bet pasiėmė su savimi visus namus. Nu tai, čia panašiai, viskas panašiai. Šiaip jo, aš ką pastebėjau, ar aš ruošiuosi su dviračiu, tai baidarė, nesvarbu. Vienam savaitgaliu ar vienai savaitėj, tų daiktų labai panašiai gaunasi. Na gerai, gal kažkokių daugiau ten pasiėmė, bet principė, turiu ir laptopą, ir powerbankų, maisto biškį, rūbų biškį, ne, rūbų neėmė visiškai, ką turiu apsirengęs, tą turiu apsirengęs, plus pagalvau, plus 3 laipsniai, tai čil, šiandien plaukiam nerim, su baidarė, tas plaukiam, tai nereikėtų sakyti daugiau skaitą, aš vienas plaukiu, tai dabar varau į autobusą ir į Vilnių. Biški dužės aš šiandien, na, nėra ko norėt. Pamiegojau, jei neklystu, tik tais 4,5 valandos. Bet, nu, manau, atsisėsiu baidarę, iškart bus geresnį nuotaiką. Prasibudinsiu ir irkluosim. Nedaug kilometrų, apie 50-60 kilometrų per 2 dienas. Pats tas relaks. Valonu. Valonu. Tai ten easy? Nu jo, turbūt čia labiau gal dzūkyta konkurencija, ar ne? Čia jinai labiau yra gal tarp šitų, nu, tarp tie, kas nori, žinai, kainas nusimušti kažkaip, tai mes visi daug maž protingai turim pasiemam savo klientą, vis tiek vasarą visų pinigų neužsidirbs. Tai faktas. Čia, žinai, reiks svarbiausia kokybiškai daryti savo paslaugą ir po to nežinosiu, kur dėti tų klientų. Na jo, po to vis grįžta. Taip pas mane taip ir yra, kad jau po to jau, aš 12 metų varau su baidarėm. Na, na, sauta jau, sembuvis. Na jo, žinok jau. Britas? Jo. Aha. Sako, noriu plaukti nuo čia iki čia. Aš žiūriu, sakau, kad tavo trasa ne į tą pusę, sako, tu plauki prieš srovę. Jo, sako, toks ir planas yra, sako, nori plaukti nuo Nerim į viršų, tada Žeimeną ir nuplaukti iki ten, iki ežerų. Aha. Ok, sako, bet jeigu nori pasportuoti iki džymą. Ai, sako, žinok, aš biškį kitai sportuoju, sako, praeitą savaitę dviračių iš Turkijos atvažiavau. Tai sako, kojas jau pasportavau, dabar noriu pasportuoti rankas. Nu jo, visok atsiranda. Ir pasportavusi. Bet jisai per 2,5 dienos nuplaukė tiek, kiek klientai plaukdami žemyn nuplaukė per kokias 5 valandas. 2,5 dienos plaukti. Neris yra pakankamai stiprėja upė. Aš žiūrėk, turiu klausimą. Yra Lietuvoje kažkur pirkti, nelabai šiaip radau šitų sijonų dvietėm. Yra pirkti. Ir jos būna universalios? Jos būna įvairių variantų. Yra geriau yra, kai būna pritaikyta baidariai. Jo. Tai tada jinai yra būna dažniausiai, kadangi Lietuvoje naudojama Vista Perceptioną. Tai va kaip tik rūdienį buvo pirkti vienas. Nes aš Lenkijos kažkokiam webe tai mačiau, bet va Lietuvoje visur ieškau, nežinau, gal praslydo kažkur akis. Tas dalykas arba gal webuose nelabai jie įdeda tos kaip prekės. Jisai brangus yra daiktas. Jo, ir dažniausiai, nu, nieks neperka tokių dalykų. Ypač dvivietėm dar. Ypač dvivietėm, nes tu supranti, tu dvivietėj plauki, tau nėra to komforto, tau, vat, pavyzdžiui, reikėtų kitaip pasižiūrėti. Jeigu tu, kai plauksime sūriu, tau reikia pasižiūrėti baidarę pirkti su
kokpitais. Be to, žiūrėk, tau dabar, kai tu įsivaizduok, esi su sijonu, ne? Jo. Tai tu esi užsisegęs, tai ko, kaip tu paimsi tos daiktus iš apačios? Nu, iš po sijono. Tu turėsi nusimti sijoną. Ne, nes... tai tas tai taip, aš suprantu. Tai tu... Bet kai tu plauki be sijono per gerą orą, man smagiau yra su atvira, negu tam. Jo. Tai ten, kad vieną ar ten kažkokį laikotarpį plauksis su tuo sijonu ir tu nieko negalėsi pasiekti, tai aš jau tą susitaikę, žinau, ir Nemunė, bet Nemunė man labai pasisekė su tuo oru. Ir supranti, aš tada tik tai susidėdavau palapinčiaus ten viršaus. Tai dar nei tas vėjas nenupūsdavo ir to lietaus mažai buvo, gal ten per visą kelionę 6 valandos tik lietaus. O žinai, Misuris, tai 5 mėnesiai, tai ten jau ir audrų gali būti ir visko. Tai. Ir ten tie... Atviri vandenis ten. Ir atvira vandenis. Ten. Jo, kosmosas. Aš kaip pasižiūrėjau ten, kaip video, kaip ten kiti plaukia, kur mažesnius atstumus, ten kosmosas. Jo, ten kosmosas. Ten bangelės pareis tokas, kad tau be sijono tiesiog bus neįmanoma. Nu tiesiog aš skęsiu. Taip, tau užpilinės. Užpilinės. Dadam. Visai normaliai, čia teka ta žymena. Kaip vienai kelionė, tai vis tiek pas tave daiktų. Tas pats kaip savaitį varytų. Taip. Nes vlogą dar palapiniai sumontuosiu. Dronas. Dronas. Jo. Palapinė ta, kur tokia būna kareivinė. Kur... Nu, man patinka komfortas, mes apie tai neužmirškim. Aš keliauju vienas, bet mano komfortas... Tai gerai, tai tada ponai plonios, plauksite šitą žeimenos upę iki Neries santokos, tada plauksite į Nerį. O dabar iki santokos kokia distancija? Apie porą kilometrų, man atrodo. Porą kilų, okei. Okay. Porą kilų. Čia greit. Jau, kokias 4 valandas. Palauk, tu dabar esi čia ir plauksi džingi, jo, čia. Kaip namuose, nu. Kaip Nemune jau užčiausi. Ką, kelionė prasideda. Smagu. Ir nustoja snik, nustoja lyti. Bet va nėra gerai, ta prasme, kelionėse baidarį negeras yra toksai kampas. Reikės kažką galvoti, nes mano šitas trikojas yra per žemas. O aš normalaus trikojo neėmėjau, tik tai šitą gorilą. Reikės kažką mąstyti ateity, nes vloginant tai tikrai ne kažką kampas. Dabar negaliu nei parodyti, kas už manęs yra, nei kas priekį. Turiu ranką laikyti ir tuo į akmenį kalsiu, tai reik biškį pariklot. Uihi! Kaip kliovas? Tušė. Nu va, toks kampas tai dar nieko, bet kamerą dabar padėjau ant ašės, tai iš karto yra skirtumas. Tai čia tokia pats tavo pačiam savo, kad reikės ateityje imti trikojį bent 50 cm aukščio. Įtekėjau į Nerį. Čia Neris. Visur privati valda, privati valda. Palieku žeimeną. O už manęs akmenis reik suktis. Pasiėmiau bandelį iš namų. Apšilimui. Dabar kai žiema, tai visi medžiai negyvi tokie. Net tokia upė pati iš savęs graži. Galiu drąsiai atbulom plaukti ir kluoti, plaukti neirklavęs. Nemune tokios nebūdavo srovės, ypač pirmąją savaitę Baltarusijai. Ten realiai vanduo taip stovi. Tai tekdavo nemažai puškuoti. O čia tai čilas. Nu, aš taip ir norėjau, čilu. Kaip kliovas?
Tūšia. Ai, smagu grįžti baidarę. Nors, aišku, ne taip senai ir mes čia plaukiam su tuo vaidu. Bet vis tiek kažkaip. Tada dar ledukas buvo. Dabar jau saulutė šviečia. Atsimu, kai buvau dvigubom vakare ir tam renginukį. Žmonių paklausiau, kiek iš jūsų yra plaukę baidarę. Nu, tai ten keli pakėlė rankas. Sakau, kas plaukė vieną dieną. Tai, nu, pakėlė ranką, sakau, kas yra plaukę dvi dienas, irgi pakėlė ranką, bet jau mažiau. Kas savaitę niekas nepakėlė rankos. Tai toks klausimas jums, kiek esate plaukę su baidare, kiek laiko tai užtruko ir kas jums tuo metu buvo sunkiausia. Nes man asmeniškai, kaip plaukiu baidare, kas gali būti sunkiausia? Turbūt kameros kampą nureguliuoti, nes pati baidarė iš savęs čia, nu, kaip ir turi kur prisekt tą kamerą, gali čia prisekt, gali čia prisekt, gali kažkur GoPro aš prisekdavau gale su lipufke, bet pats ir klavimas, tai sakyčiau, pirmos kokios 3-5 dienos ir klavimo būna sudėtingos, pavargsti, pečius skauda. Bet po to pramušė. Po to adaptuojasi raumenis, pripranta ir viskas, jau ramiai ir kloji. Sėdėti irgi patogu, šiknos man nei skaudėdavo, nei nutrindavo, tai irgi nebuvo man problemos. Tai aš taip kažkaip kaip tik laikau baidarę tokią, kaip ir labai lengva transporto priemonė, lengvų keliavimų iš dalies. Žinoma, dar priklauso ir kokia upė keliauja, tarkimais jau labai eina ir vingiuota, ir akmenuota, ir medžių žvirtė. Arba va, neris, va, sėdi, taip ir batoną valgai. Tai parašykite komentaruose, kas jums asmeniškai buvo sunkiausia keliaujant baidarę. Bus įdomu paskaityti. Kai namukas. Geras, geras. Fancy, ant upės kranto. Gaila, visiškai čia nėra interneto, Edge rodo, teledu ne kažką. Tai net negaliu su draugais pasidalyti, kaip man čia sekasi ir plot plaukt. Na, pasiskambinti galiu, bet kažką, žinote, nusiųstai per messengerį be šansų. Tai nežinau, kaip bus su vlogu, nes aš turiu dar sumontuoti vlogą, laptopą pasiėmiau ir reikia įkelti YouTube'ą. Tai man reikia bent 4G, o čia Edge'as, net 3G nepagauna. Tai bandysiu ir kluoti, kol pasieksiu kažkokį miestelį. Aš yra arčiau Vilniaus. Turėtų gaudyti tada ryšį, manau. Galvojau, pikniko sūris kažkiek daugiau to riebalo turės įsilydęs, bet pradėjo svilti. Tai užpyliau tuno aliejaus. Tai truputį prideikė, bet viskas atsigramdė. Turiu biržų duonelės. Bus gerai prie kiaušinienės. Thank you.
Na ką, pavalgėm, palsėjom. Reikia įdėti kelią, bet jau nedaug valandų liko plaukimo, nes dabar yra 3:30. Tai 4:30, 5:00 sakyčiau vėliausiai, reikėtų kada stoti. Dar kol saulutės yra, reik pasilepinti. Vėjas nurimo. Super. Opa, naikintuvai. Spėsiu prizūminti. Eina. Nice. Fighters. Jie kai žemai praskrenda, tai žemė dreba. Čia bebra darbas. Bebra darbas čia nais. Bebra. Viskas nugriaušta. Nemančiai neklesti. Štai yra tokių baugių vietų. Gal paplauksim truputį toliau. Na štai, mano atvykų mėgojimo vieta. Tenais yra nemenčinė. Tai čiučiu tik už juos paplaukiau. Nusimečiau baidarę, radau tokį lauką, pasižiūrėjau po Google Maps'us, pagalvau visai gal ir nieko vietą. Nes šitam regione, šitoj pusėje nelabai yra gyventojų. Na, čia nais yra vienas kitas namukas ant skardžio. Tai žiūrėjausi, kur čia galima palapinę nusimesti. Tai šitas laukas kaip ir nelabai, nes nu toksai išmaltas kurmių, tai guzas po guzo. Net patogiai palapinės nepasistatyčiau. Tai radau čia tokį miškelį. Yra samanėlių minkštų. Ir yra nemažai sausuolių, tai manau užsigūsiu ir laužą. Ir aš jau nusižiūrėjau, kur galima pasistatyti palapinę. Va jau, pirštinaitės nusimetės. Kur pirštinės, ten bus mano galva. Tai taip gulisios. Realiai nėra nuolydžio, pakankamai tiesiai. Visai neblogai. Sumontavau vlogą, tai užsikūriau tuną, tunas dega, greit bus paruoštas ir laužadą sikūriau, nes jau buvo užgesęs. Tai šitaip tarp dviejų švieselių, tarp dviejų lūžių, kur šildausi. Nors šiaip šiltai yra apskritai, kiek čia +3, +4 laipsniai, tai ta prasme turint omeny, kokią aš dabar aprangą turiu, o prie +4 aš ir kelionėje keliavau. Ir prie dar šaltesnės temperatūros turėdamas maikę, termomaikę, tokį ploną treningiuką ir tą striukę nuo lietaus, tai principe čia ką dabar apsirengęs, tai lašiniai yra. Tai žiauri šilta, va, net nereik striukės. Oras šiandien žiauri pasisekė, tuo jaučiu ir žvaigždės išlys. Žiūrėsim kaip rytoj, bet rytoj jau trumpa distancija, iki Vilniaus tik tais. Na, ta trumpa tai turbūt tiek pat. Tik tais pavyks anksčiau išjudėti, nes šiandien išplaukėmės kada kokia pusė pirmos. Bet jau sakiau, šią naktį visiškai be jokio žadintuvo miegosiu, savo atsipūtęs, kada atsikelsiu, tada atsikelsiu. Šiltai yra, tai galėsiu visai be termo rūbų miegoti. Smagu grįžti į gamtą. Ką, vakaras, pavalgiau, tunas buvo geras, gerai pasičirškino, aliejų nupyliau, viskas pakankamai išdegė. Galim lysti miegmaišį, kiek dabar koks +4 turbūt, tai
Realiai šilta. Realiai šilta. Mano standartinė temperatūra. Bet skarelė vis tiek būtina. Skarelės neužsidėsi, visa šiluma per galvą išeis ir viskas. Tada jau kukuosi. Bus šalta. Tai skarelė, kepurė, bet kas ant galvos yra būtina. Dabar va, blembački, nežinau, jūs va, kas nors apie kompus geriau nusimanot. Sumontavau vlogą, viską ir užslypinau. Nuėjau prie laužo, pasidėjau prie laužo gerą pusvalandį. Dabar grįžau, paspaudžiau exit, nu, kad įsijungtų vėl kompas. Ir taip įsijunga, turiu, ir taip tung, ir visiškai išsijungia kompas. Ir dabar nebeprikeliu, nors buvo koksai 60% dar baterija įkrauta. Taip greitai įsijungia tas feisas, kad tipo login ir atsidarytų desktopas. Tai tas taip greit užsidegė ir po to greit išsijungia. Tai man asmeniškai atrodo, čia kažkas bus su baterija ir kontaktais. Nes man šitą dalyką reikia būtinai išsispręsti. Nes, nu, aš dabar pabandysiu kompą sušildyti, įsidėsiu prie kūno. Gal čia, kad to šalčio yra, nežinau. Bet man šitas dalykas nepatinka, jau kelis kartus man taip yra buvę. Tai, nežinau, šiaip dar yra garantinis. O aš jį pirkau Suomijoje, Euronix'e, tai dar vienu metu garantiją turiu iki birželio mėnesio, tai tikrai. Nu tai galvoju nešti į Euronix'ą, jisai čia yra topo centre. Ir sakysiu, tvarkykit, kodėl man išsijungia jisai. Nežinau, gal kokių jūs patarimų turit, tai rašykit komentaruose. Ir viskas, aš einu miegot, jums taip pat gero vakaro. Ir rytoj pavasaris, tai gero pavasario. Iki.